aš savy vis tiek norėjau realizuoti tas technines žinias. Tą patį krepšinio bagažą. Bet sirgaliam tai reikia čia ir dabar. Aš bandau atsukti juostą ir matyti, ko man pačiam trūko, kaip, nu, vat, sakykim, jeigu aš būčiau turėjęs tai, kas dabar yra čia. Donatas Landina, užkietėjęs šiaulietis, Europos čempionas. Šiandien mes jį pašnekinsime Šiaulių sporto gimnazijoje. Labas, Donatai. Sveiki gyvi, sveiki gyvi. Tai smagu tave matyti Šiaulių sporto gimnazijoje. Kągi tu čia veiki? Treniruoju perspektyvų jaunimą, perteikiu jiems savo žinias, savo patirtį, ugdom, tikiuosi bus rezultatai. Ateitis parodys. Tai man įdomu, pats esigi Europos čempionas, krepšininkas, mums labai gerai žinomas. Pabuvojai pasaulyje įvairiose komandose, sportavai ar ne, užsienyje. Ir dabar esi Šiauliuose. Atvažiavai čia ir va būtent pradėjai dirbti su jaunimu Šiaulių sporto gimnazijai. Kodėl toks pokytis, kaip tu čia jautiesi? Visų pirma, tai Šiauliai mano gimtasis miestas. Iš čia viskas prasidėjo, čia mokinau, sakykim, krepšinio pagrindų. Mokinaus pas trenerį, su kuriuo ir laimėjom Europos čempionatą, tai Antanas Sireika, esu dėkingas jam. Ta karjera vystėsi, jinai laipsniškai po truputį ėjo į priekį, jinai Kaunas Lietuvoje, paskui išvažiavau į Ispaniją ir paskui prasidėjo visa ta didžioji ta, sakykim, kelionė, didysis nuotykis krepšinio aikštelėse. Visų pirma, tai aš savy vis tiek norėjau realizuoti tas technines žinias. Ta pati krepšinio bagažą. Jis administruoti gerai, jos yra treniruotės, yra svarbu paruošti visą kitą, bet labai svarbu juos individualiai rengti. Tai mano tokia misija ir idėja buvo ne kiek lysti, sakykim, į taktinius dalykus, nes krepšinis susideda iš begalę daug komponentų, bet vienas iš tų pagrindinių tai yra jų individualių savybių ugdymas. Tai nebūtinai tai turėtų būti susiję krepšiniu, tai yra ir fizinis parengtumas, bendras fizinis parengtumas, jų, sakykim, suvokimas antropometrinių duomenų, sakykim, išnaudojimas, jų vystimas ir paskui, aišku, pereina prie visų metimų, techninių elementų, gynybos ir visa kita. Tie dalykai, toks darbas, man tai patinka, mane tai užveda. Tai, Donatai, tu jau antri metai sporto gimnazijoje. Kaip atrodo tas krepšininkas, tas jaunas krepšininkas, talentingas žmogus, kurį tu atrandi ir atvežęs čia į Šiaulius, bandai iš jo padaryti tą krepšininką, jauną talentą. Kaip jis atrodo? Galėtume apibūdinti portretą? Mūsų idėja yra regionai. Mes vis tiek galvojam, kad Šiauliai yra šiaurės regionas, galų gale šiek tiek į vakarus, dar aišku kažkiek tai einam truputį į pietus, bet labai nesiplečiam ir bendradarbiavom su treneriais šitų, sakykime, mažesnių akademijų, mažesnių sporto mokyklų treneriais ir kalbamės, kokie vaikai yra įdomus galų gale ir šitie vaikai ir mūsų vėlgi čia bendradarbiavom su Saulės treneriais ir jie patys žaidžia daug komandų, sakykime, su regiono komandom ir visa kita, kažkiek tai atkreipia dėmesį į kitus, sakykime, kurie galbūt galėtų padėti, kurie gal kažkam tai gal sudomintų, atvažiuoti į Šiaulius. Nes sąlygos yra superinės, sąlygos yra ir bendrabutis, ir maitinimas, ir mokslas suderintas su sportu. Tai tas vaikas, jisai turi būti žinoma, jisai turi būti turėti tam tikrus antropometrinius duomenis, tam tikrus, sakykime, jisai aišku norėtųsi, kad būtų panašus bent jau į krepšininką. Nu, nenurašant, sakykime, ar nenuvertinant kažkokių tai kitų vaikų ir visa kita, bet vis tiek kažkiek tai jie labiau, kad pati gimnazija irgi kelia tam tikrus reikalavimus, kad jie būtų, nu, sakykime, jau to meistriškumo biškiai aukštesnio, ar ne, kad, sakykime, vis tiek būtų galima, kiek įmanoma, geriau nulipdyti iš jo. Aš bandau atsukti juostą ir matyti, ko man pačiam trūko, kaip, nu, vat, sakykime, jeigu aš būčiau turėjęs tai, kas dabar yra čia. Tai yra, mes kalbėkime apie 30 metų atgal, kas yra 30 metų atgal, tai tokių galimybių tikrai neturėjau, bet aš žinau problematiką. Žinau, ko man trūko, kad aš gal būčiau dar patapęs geresniu. Vienintelis dalykas, ką mes turėjom, tai yra begalinis noras.
Tai kokių turit tų idėjų, ką čia galėtumėm Lietuvoje, Šiauliuose, daryti kitaip? Daryti gal kitaip nereikėtų kažką jau labai. Reikia, aš įsivaizduoju, vystyti. Atvažiavai į Šiaulius. Yra gimnazija, yra sporto akademija, sakykime, saulė, ir yra krepšinis. Tai yra Šiaulių krepšinio klubas. Nu, visiems patapti iš karto būtent to lygio, nors mes ir tą norim, mes ir bendradarbiavom šitą darom, bet neužteks. Nu, ne visi patampa, sakykim, taip, ne visi, sakykim, patampa tokie kaip Jasikevičius, ar ten, sakykim, ar kažkoks ten Ricky Rubio, kurie jau nuo 15, nuo 16 metų gali šauti ir, sakykim, savo kažkokiais tai extraordinary, kaip sako, nu, kažkokiom tai savybėm pakerėti ir jau jie tampa. Ne. Šiaip yra ilgas vystimo kelias. Ką mes turim vidury. Vidury mes realiai, va čia yra ta terpė, kur mums reikėtų iš tikrųjų ją labiau vystyti. Tai jau vis tiek tu keletą metų padirbai, gerai jautiesi, ta prasme esi vietoje, ar visgi galvotum, kad kažką dar nori keisti, kažką kitko veikti, kitų veiklų, ar gerai jautiesi su tuo jaunimu? Gerai, gerai, iš tikrųjų man, sakau, patinka. Ta patirtis yra perteikiama jiems ir dar sunku dabar pasakyti, reikia matyti rezultatus. Dar šiek tiek ankstoka sakyti. Tai kiek kaip laiko kas... reikės? Nu, kiek metų reikia? Aš nežinau, aš manau, kad reikės dar 8, 9, 10 metų, kad suvoktum, kaip viskas vyksta. Reikia išauginti keletą kartų, pasižiūrėti klaidas, kurios buvo visą tą vystant. Ir pasižiūrėti, netgi pačioj sistemui gal kažką tai keisti. Ir va, tas rezultatas, bet aš manau, kad... Nu, bet ir galim, tai reikia čia ir dabar. Kad smagu būtų, kad mes būtum pirmi pasaulyje, kad mes laimėtumėm, taptumėm pasaulio čempionais. Tai jiems reikia dabar. Tai vat, ką aš noriu pasakyti, kad krepšinėje čia ir dabar, nu, labai sunku. Labai sunku. Sakau, tai yra ilgas, juodas darbas. Čia netaip paprasta. Netaip paprasta. Kaip mums užauginti tas ir galiu, nes tikrai tenka stebėti, tikrai Šiauliuose vyksta įvairių sporto šakų labai daug tarptautinių varžybų. Ir tikrai tenka stebėti, kai iš kitų šalių atvykęs ir gali, jie visai kitaip stebi varžybas, ar ne, jie pasidžiaugia gražių žaidimų ir mūsų, o mes džiaugiamės tik tai savo gražių žaidimų, o priešininkų, tie, kurie atvyksta iš užsienio, mes ir pašvilpiam, ir visokių dalykų. Šitą komponentą irgi reikia vystyti. Tai aš manau, kad tai ateis su gerove gal, su gyvenimo gerove, su nestresavimu. Sunku dabar taip labai greitai vienareikšmiškai atsakyti, bet aš manau, kad tas turi ateiti, vat kaip ir gal prieš tai ir kalbėjom, kad tai yra šventė, tai yra renginys ir jis turėtų paliesti ne vien tik tais galutinis, jis turėtų ateiti iki šventės.